alternatyvi matematika. Pirmadienis. Oh, hi, Danny. O, labas, Danny, užeik. Regis, tu turi nedidelių problemų sudedant. Nenusimink. Tu ir esi čia tam, kad išmoktum. Mes visi mokomės iš savo klaidų. Visi klystame. Ne. Pažvelk į klausimą. Kiek bus 2 plus 2? Tu tiesiog parašai 20. Sudedant nepakanka vien parašyti du skaitmenis vienas šalia kito. Tai kvaila. Gerai, tuomet įsivaizduok. Jeigu šioje rankoje du žymekliai ir aš pridėsiu du žymeklius iš kitos rankos, kiek tuomet žymeklių bus rankoje? 22. Ne, Deni, bus 4. Antradienis. Mrs. Wells, mes Denio tėvai. O, sveiki, prašau, praeikite, prisėskite. Visų pirma, nepergyvenkite. Tai normalu, kad vaikai sutrinka, kuomet jiems kažkas nepavyksta mokykloje. Taip, o kas ten per situaciją su neteisingais Denio atsakymais jūsų taip vadinamame teste? Pas mus yra testas. Vienas iš klausimų jame yra, kiek bus 2 plus 2. Ir Denis atsakė 22. Ir tai neteisingas atsakymas. Kas pasakė? Pasakė matematikas. Jūs norite pasakyti, kad mano sūnus kvailas? Ne, kas jūs tokie, kad spręsi, kieno atsakymas teisingas, kieno ne? Kluktelk, ji teisė. Ačiū, teisi kaip nacijai Vokietijoje. Jūs juk nenorite pasakyti, jog nežinote, kiek bus 2 plus 2. O jūs tai viską žinote, visą žinią sušiktą. Jūs ką, protiškai atsilikusi? Tiek to, atsiprašau, bet aš neturiu jokio noro toliau tęsti mūsų pokalbį. Mes jūs paskusime direktoriui. Denis tai asmenybė. Aš iškovosiu tavo atsistatydinimą, Kalė. Sprendžiant iš to, jog jūs nesugebate sudėti 2 plus 2, jums nepavyks. Trečiadienis. Mrs. Wells? O, sveiki, ponas direktoriau, aš jūsų nepastebėjau. Aš girdėjau, kad pas jūs buvo sunkumų su vienu iš mūsų mokinių tėvais. O taip, tai buvo nesusipratimas. Aš norėčiau asmeniškai žinoti apie panašią situaciją. Žinoma, tai kaip jūs norite spręsti šį klausimą? Aš manau, jog pakaks jūsų atsiprašymų. Ką? Bet ji man smogė antusi. Kiek man žinoma, jūs Deniui pasakėte, jog jis neteisingai atsakė teste. Taip, jis neteisingai atsakė. Tai ne mūsų darbas mokiniams sakyti, kas teisus, o kas ne. Ne, būtent tai ir yra mūsų darbas. Tėvai nenori, kad jūs spaustumėte vaikus savo šališką nuomonę. Tai ne šališką nuomonę, tai matematika. Žinote, tai jūsų pažiūros. Aš paaiškinsiu jūsų kalbą, kad geriau suprastumėte. Jeigu paimti visus šios klasės mokinius ir padalinti iš nulio, gausis tokia pagarbos suma, kokia vaikai gauna iš jūsų. Jūs norite kažką pasakyti? Negalima skaičius padalinti iš nulio ir gauti nulį. Išeina, kad dabar aš kvailas. Kažkoks išpraties valdininkėlis užsiimantis popierizmu, o jūs super mokytojai gelbėjate šį pasaulį. Trečiadienis. Liaukitės naikinti mūsų vaikų pasitikėjimą savimi. Kada jūs atsiprašysite tėvų? Kam apskritai mokytojauti, jeigu jūs nekenčiate vaikų? Prašom, sėskitės, Mrs. Wells. Ačiū. Žinote, aš tiesiog įsitikinusi, jeigu mes palauksime savaitėlę, viskas savaime išsispręs. Aš manau, mes negalime taip pasielgti. Kodėl ne? Jie kreipiasi į teismą. Už ką? Už moralinę žalą nepilnamečiui. Mrs. Wells, ar negalėtumėte mūsų tarybos nariams papasakoti, kada tiksliai jums tapo žinoma apie šitą fiasko ir įvykius, kurie privedė prie protestų? Protestų? Aš tik pasakiau mokiniu, kad 2 plus 2 yra lygu 4.
Mums reikia, kad jūs atsisakytumėte tokią savo teigimą. Tiesiog sakykite, kad jūs darote prielaidą, gali egzistuoti keli teisingi atsakymai. Bet tai neteisinga, negalime leisti jiems mūsų įbauginti. Juk taip kvaila. Kvaila. Tame ir problema. Visus, kas jūs su jumis nesutinka, jūs laikote kvailiais. Bet čia nėra apie ką ginčytis, yra tik vienas teisingas atsakymas. Ir jūsų pačios saugumo labui aš tikiuosi, kad jūs turėsite tą vieną teisingą atsakymą. Aš žinau, tik 4. O pas mane yra savo atsakymas. Ši mokykla minus jūs lygų rytoj. Jūs mane atleidžiate? Laikinai nušaliname, tam, kad jūs permastytumėte savo ekstremistinės pažiūras. Jūs pati kalta dėl visko. Penktadienis. Skubi žinia, taip vadinamame matematikos skandale, kur pradinės mokyklos darbuotoja buvo įsitraukusi į savo mokinių teisių ir laisvės suvaržymą. Taip, ši mokytoja, tipiška liberalė, sako pirmokui, jog jo atsakymas yra neteisingas ir tik jos atsakymas gali būti teisingas. Taip, aš girdėjau, kad ši mokytoja su mokiniais dirba vos metus, kitą met visi mokiniai perina pas naują mokytoją. Tai ir yra išsilavinimas. Visa tai inicijuoja teisingą diskusiją visos šalies lygyje. Vieni ekspertai sako, jog 2 plus 2 lygų 4, kitigi 22. Niekas taip nesako. Jeigu jūs taip nekenčiate JAV, gal jums verta mokyti komunistus? Alo? Alo, Mrs. Wells? Taryba nusprendė atsisakyti jūsų paslaugų dėl bendruomenės labo. Dėl bendruomenės labo? O kaip tuomet vaikai? Man reikia, kad jūs rytoj būtumėte mokykloje. Mes nenorime, kad jūs radikalizuotumėt mūsų mokinius. Šeštadienis. Mrs. Wells, didelis ačiū, kad atėjote. Man labai gaila, kad taip išėjo. Dėl visko kalti jūsų prietarai. Matematikoje? O kaipgi tuomet akademinis vientisumas? Jūs buvote įspėta. Jums buvo išaiškinta. Bet jūs vis tiek laikėtės savo. Bet nežiūrint į viską, mes tęsime savo finansinės pareigas. Todėl $2,000 už praėjusį mėnesį ir $2,000 už einamą mėnesį. Viso 4,000. Neteisingai. Tai 22 tūkstančiai. What do you?